Važiuojame į Vengriją. Pagal sumanymą Vengrijos etapas tai turėjo būti ženkliai paprastesnis. Kalnų veik nebėra, paprasti miško keliukai, laukai, puikiai erdvė mokytis ir atnaujinti vairavimo įgūdžius bendrakeleiviams. Bet, kaip sako, nesakyk, neperšokęs griovio. Taigi, apie viską nuo pradžių. Taigi naujas etapas ir Vengrijos pasienis man visiškai už nugaros. Prasideda antra dalis viso projekto. 4 etapai iš 8 suvažiuoti ir įvažinėjame į lygumas. Šį etapą su manimi važiuoja Alenas. Jis pastarosius 25 metus nevairavo motociklą. Pasiilgo. Tai dabar svarsto grįžimą į motociklizmą. Puikiai mintis. Važiuojam. Bekelis motociklininkų bendruomenė gerai žino. Vengrija yra lygų molis. Daug molio. Ir rezultate labai daug dulkių. Džiūnantis molis trupa ir virsta itin lengvomis dulkėmis. Iš pirmo žvilgsnio kelio paviršius atrodo labai klampus, bet realybėje tai važiavimas sąlyginai kietu paviršiumi padengtų storų dulkių sluoksniu. Kažkas panašaus į feš dulkes dykumoje. Tas pats molis kažkada būna šlapias ir minkštas. Jo pravažiavusi technika suformuoja gilias provėžas, kurios džiūdamos sukietėja kaip betonas. Ir čia iš karto turime reikalų. Kas nutiko, Elenai? Nu kas dabar Elenai nutiko? Kas nutiko, Elenai? Kas nutiko, Elenai? Jungiau laisvę, bėgai. Tik vienas pakelia, jeigu nuvirsti. Bendrai Vengrijos etape įvairovės tai netrūksta. Čia ne tik dulkės, bet ir išties žavūs miško keliukai, posūkiai, kur galime vietomis ir didesnį tempą palaikyti. Molingi ir labai slidus nusileidimai, pakeliui žavūs kaimeliai, tartinai tušti. O vietomis iš viso galime pasikliauti tik navigaciją. Ar tikrai čia yra kelias? Yra. Mažai naudojamas, bet yra. Balatono ežeras nedažnai gyvenime pakeliui. Reikia stabtelti. Kad ir kiek šis projektas yra apie važiavimą bekelę, priimame ir kitos gyvenimo džiaugsmus. Žinoma, o kaipgi kitaip. Pradeda matytis kalnai ir tai reiškia tik vien, kad artėja Slovakija. Kur jau ten už kalno? Tai važiuojame su žymėta ketvera, kuri ir skiria dvi šalis. Kairėje Slovakija, dešinėje Vengrija. Vingiuojame tarp stulpelių. Slovakija. Europos vertikalė bekelė projektas tęsiasi ir Vengrija jau už nugaros įvažinėjame į Slovakiją. Slovakijoje bekelės važiuoti dėja galimybių nėra. Nieko tokio, pavingiuosime Tatrų kalniukais. Kalnuose važiuojant asfaltu, vingiai ir posūkiai yra nuostabi erdvė palaikyti tempą. Nelėkimą, tik tempą. Teisybės dėlei išlindus iš miškų ir dulkių visai smagu. O Slovakija šiame maršrute tik tiek ir yra. Vos porą šimtų kilometrų, keli sustojimai ir tiek žinių. Etapo pabaigai pats tas. Viso 5 etape pravažiavome apie 1000 kilometrų per 6 dienas. Į greito.